Labą, labą, labą. Šiandieną vėl sugrįžtum su FNAF'u. Yes! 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 Tiek atsimenu, praeitą kartą baigėm žiauriai baisoj vietoj. No! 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 Okay, save aš čia. Įsigandau durų. Čia mus gaudys tie parazitai, kur juda, kai juos nežiūri. Jo. Ir va, tas šūdžius mūsų lauks, blemba, kaip aš jų nekenčiu. Palaukit, kur mes čia praeitą kartą ėjom, aš jau nebepamenu. Bet tos durys atsidarė, man atrodo. Vagi, knopkė. Jo, čia. Ir va, stovi šitas šūdžius, blemba, ką daryt? Okay, aš žiūriu į tave, neliesk manęs, aš žiūriu. Pala, jie čia du, ne. Kaip aš jų nepernešu, kai juda. Aš negaliu, man čia per daug stresu. This is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on. Jį gal reikia nuvilioti iki čia. Davai, tegu jis ateina čia. Okay, ateina. Šviesa man įsikrauna, blemba, čia tiek įtampos, aš negaliu. Čia aš praeisiu. Man reikia tą knopkę atidaryti. Gerai. Spaudžiu knopkę. Nepaėjau. Okay, dabar paėjau. Gerai, praeitą kartą aš nieko nepamenu, kas čia buvo. Ateina jisai. Ir mažiau bentuvėlis įsikrauna, blemba, čia kaip blogai. Bėgu. Spaudžiu. Kai žibintuvėlis įsikrauna, tai jau čia bai. Aš pasislėpsiu biškį. Nerasa, ne? Iš čia kažkur. Aš galiu kameras pažiūrėti. Okay, čia jisai, o čia aš būsiu jaučiu. Jisai išeina. Davins yra. Okay, abudu jie išeina. Grįžta. Fucking hell. Ir kitas grįžta. Kaip perėti šitą lygį? Dar ateina keli, tai kiek čia yra? What the fuck? Nežinau, čia nieko gero nebus. Mes neturim žibintuvėlio ir čia jų belie kiek daug. Hello, motherfucker. What the fuck, ką tu čia veiki? Okay, šitas praeina ir bandysiu išlipti. Tiesiog. Jau negerai. Neturi žibintuvėlio, o šūdas lipka gal. Žodžiu, jaučiu surendinam. Iš naujo reikia daryti šitą visą misiją. Davai, suvalgykit mane. Knopkiai, nėr knopkiais. Pakartosim. Gerai, šį kartą reikia įsitikinti, kad mūsų žibintuvėlis pakrautas pilnai. Krausim visur, kur įmanoma. I like you better with your shell on. Lema, nespėjus labai greitai apsisuka. Jį reikia nuvilioti vėl. Aš tik praeit bandžiau, what the fuck. Ir gali būt, kad net dar kartą pakartosim. Aš žiūrėkit, jį nereikia šviesti, jį reikia žiūrėti. Ai, nu, tai čia visai keičia visą žaidimą. Gerai, tada tegul jis ateina. Tik, nesigaidyk. Gerai, dabar aš sugebėsiu pro tave praeit, kad tu manęs nesuvalgytai. Pabandysiu. Okay, pavyko. So this is what you look like inside? Gerai, dabar greitai spaudžiu šitą mygtuką. Oi, tu sako vis arti, čia bus blogai, blemba, aš nešu mėsą. Ten turi mygtuką. Tiesiog bandysiu bėgti viską speedrunin, nes aš žiauriai bijau. Go. Opa, okay, mes esam kampe, čia mūsų neturėtų suvalgyti niekas. A ne, girdžiu, kad ateina. Ateina. Matau akį. Oh, shit, kaip creepy. Gerai, tai tu pabū jie dviese čia fucking. Aš žiūriu, nejudėkit. Tu haiti, davai. Gerai, prasti čia. Kinam, biški šiurpuliukai, muša. Okay, čia jų belie kiek. Tai pas mus tik vienas. Galim bandyti išlipti, jaučiu, kur aš esu. Okay, bėgam. O fuck, atsiveja ar tas. Ai, tu sako, dėl tu toks greitas. Ne, nu čia be šansų, čia per žiauru. Ne, judėk, aš žiūriu į tave. Haiti, davai, pasislipam. Gal nueis kažkur. Ar aš šitoj dėžiai? Jo. Ba, mygtukas prie pat manęs. Platai, kur aš esu? Bandau išlipti, žodžiu. Nieko nėra, okay. Kur čia atsidarė? Jis ten. Jis ten, jis ne vienas, pasislipam. Nesvaik. Jūs matot, kokiu greičiu jis bėga. Jie dabar čia ir maršrutuos pirmyn atgal. Kai vienas išėjo, kitas irgi išėjo. Labai gerai. Reikia bandyti kažkur eiti dabar. Kas čia per durys? Ar jos pirmai čia buvo? Fuck. Atsidaro tos durys. Davai, tai aš išėjau. Už manęs ane yra. Aš bijau. What the fuck? Ai, čia šitas tiksliai. Aš nuo jo akių kol kas nenuleidžiu, bet aš girdžiu, kad ateina iš nugaros kažkas. Jeigu jie čia ateis, tada jau bus blogai. Aš pabandysiu dovanėlę paimti. Aha. Ir kodėl tu judi? Aš žiūriu į tave. Čia net nėra kamerų pas mane. Ai, tu nori pasakyti, kad man reikės grįžti atgal, aš labai nenoriu grįžti atgal. O galiu uždaryti duris? Negaliu. Ir jis juda. Žiūrėkit, čia kažkoks kompas yra čia vapšiai. Aš dar čia net nebuvęs. Oh my god, aš neišeisiu iš to lygio niekada. O tu dieve, tai mums reikia čia visą ratą apeiti. Aš tiesiog bandau bėgti. Fuck it. O, įsigandau. Aš norėčiau pasislėpti kažkur, bet nėra kur. O dieve, kiek čia jų, o dieve. Lipk. Viską įrašinėkit man, bus labai gerai.
Bet čia jų visur knipšta dabar. Ok, dabar mūsų šansas bandom bėgti. Žiūrėsim, kaip čia seksis. O, dieve, aš galiu praeit kažkaip pro jį, kad nesuvalgyti. Right. Kur aš pasikovojau, ai, čia jaučiu. Aš čia, turbūt. Ok, dabar reikia išlipti ir bėgti, ne? Tegul šitas gal nais tenai. Eik. Gerai, maldys, lipom. Ir dabar mums į tą pusę reikia. Ir tada mums reikia, neatsimenu kur. O, dieve, kas čia vyksta? Jau nežinau, mane vejasi. Aš girdžiu, kai mane vejasi. Aš tiesiog bėgu. Net nežinau, ar aš ten bėgu. Čia kažkokie knopkiai. Ana, jisai. Aš neturiu laiko įžiūrėti, mums reikia eit kažkur. Palaukit, aš čia buvau, kur aš esu? Ai, ne, žiūrėkit, gal išeisiu. Mums reikia pakilti, čia jaučiu. Prie pat manęs vienas. Aš va čia. Nu, pasirodė, kad tu čia atrodai. Supratau. Ok, kaip ir išeina, bet žiūrėkit, kaip žiūri jie mane. What the fuck? Mums reikia eiti ten, kur jie nuėjo. Čia toks kamerų žaidimas šį kartą gaunasi. Nu, gerai, šitas praeis ir aš bandysiu bėgti tiesiog. Nežinau, žiūrėsim, kaip čia bus. Ir bėgam. Bėgam. Bet čia nėra jokių knopkių. Aš biškį čia pasislėpsiu. Mums kažkaip reikia šitas duris atidaryti, aš įtariu. O kad atidaryti šitas duris, mums tikriausiai reikės nueiti va čia. O čia žiauriai creepy atrodo. Ir ar man tik atrodo, ar čia jų va visur pilna dar viduj. Ir va čia ta security badge'as, kurį man reikia paimti. Tai kaip man tai padaryti? What the fuck, čia nenormalu. Ok, manau, kad turim savo šansą. Nu tiesiog. It's the security office. Ai, žiūrėkit, jį nejuda. Juda, uždarė. What? It should be one of those badge-head things in here. Ateina kažkas pas mane, aš girdžiu. O gal ne? O ne, jie juda. Bėkit, prašau, bėkit, dėžė, prašau, maldau. Ta prasme, man bėga prakaitas. Tai kiek čia jų paleido, tu juokauji? What the fuck? Tai ką aš turėčiau daryti? Bet žiūrėkit, atsidarė tos durys, kur mums reikia eit. Labai gerai. Jie visi išeina. Puiku. Viskas, dabar lipsim. Seivas, būtinai. Kažkokį progresą bent jau padarėm, ačiū dievui. Žibintuvėlį, aš žinokit, negaliu, mano širdelė per silpna, aš net laikysiu tokių dalykų. Grįžom, kur buvom, ar ne? Nu jo, mes grįžom, kur buvom. Kokios misijos mūsų? Return to the parts and services. Ačiū dievui, būtinai. Bet žinot ką? Ar nebus taip, kad mums reikės grįžt pro tą vorą? Žodžiu, jau kai bus, tai bus. Mes neturim realiai pasirinkimo, mums čia reikia eiti. Jau parvaro. Bėg. Bėg, prašau. Bus blogai. Jis artėja. Prašau, bėg. Spėjom. Aik iš čia. Šlikštus padaras. Žiūrėkit, mes čia apėjom tą tvorą. Girdžiu, kad jis dar vaikšto. Oh my god, aš tikiuosi, kad man nereikės daugiau su jais susitikti. Reikės, va. Jeigu jis tik vienas, tai gal viskas bus gerai. Jis apšiai, juda? Jo, jis nejuda. Žodžiu, tiesiog bandau praeit. Ok, viskas ok. Jis ir nesivyja, atrodo. Ok, čia kažkur atėjom labai nejaukioj vietoje esam. Seivai mums patinka. Žiūrėkit, čia ta vieta. Čia kažkur Freddy ištempė mėnulis. Ar jis dar čia? Ne, bet čia tas robotukas yra. Bandom eiti tiesiog. I found him earlier and locked him up and lost him found. That is great news. He can be returned to his parents. He can't. Turns out there's no record of him. What? How unfortunate. If you reattach my head, I will go look for him now. His name is Gregory. You know how I know that? His Fazwatch kept repeating it in your voice. Gregory, are you there? Gregory? Vanessa, all the Fazwatches sound like me. It is the default voice option. If you're part of this, you're scrap. Monty will run the shows until Parts and Service can slap your casing on the new endo. Hang out here for a while. I gotta find that kid. Vanessa, do not leave me like this! Na, išeina. Ta prasme, kodėl ta moteris mūsų taip nekenčia? Freddy. Gregory, I am so glad you are here and aha, aš irgi. Freddy! Use the console to let me out. Welcome to parts and service. What the fuck? Power upgrade. Please enter the protective cylinder to continue. Ką? Kokį cilindrą? Palaukit, cilindrą, what? Bet čia tas mėnulis tuoj prisistatys, aš garantuoju. Išsiseivi negalima, eroras, o žibintuvėlį galiu bent pasikraut? Jo, okei. Okay. Žiūrėkit, čia visur raudonos lemputės, bet ten žalia. Ar jį nori, kad aš neįčiau? Nu gerai, tiesiog bandau eiti tada, kur reikėjo mum eiti. Ai, aš negaliu čia eiti. What the fuck? Šaika, man atrodo, užsibuginau ką tik. Aš dabar negalėsiu išeiti, juokauju. Jungiu iš naujo.
Turns out there's no record of him. Mūsų nėra sąrašuose, tipo, čia kažkokia deep istorija yra viso šito žaidimo. Gregory. Sveikas, Freddy. I am so glad you are here and alive. Freddy. Gal tau padaryt kojų masažą? Power upgrade. Please enter the protective cylinder to continue. Ai, nu, okay. What they do to you? Routine maintenance. I am functioning much more better now. Grammar function error. Perhaps I am still not at peak performance. Could you reattach my head? Sure, could. I don't know. It looks complicated. Just reconnect the wires. And be careful. I am not quite myself at the moment. Okay, in case of an emergency, the protective cylinder will protect important service personnel outside of the protective cylinder. Deactivating animatronic safety protocols now. It is recommended that no mistakes are made during the procedure. Okay, čia labai daug streso dedat ant manęs. O tai ką aš turiu daryt? Ai, okay. To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors. Nieko nesimnu, galima pakartot. Okay. Nemaniau, kad Freddy's mane suvalgys, jeigu vieną mygtuką netai paspausiu. Okay, tai dabar vėl klausyt, kaip ta Vanessa kalba. Vanessa, davai susitaikom. Gregory. Okay, Freddy, aš vėl tave išgelbėsiu. Okay, dabar reikia nepamiršti tų fucking spalvų. Šitas. Okay. Good job. Dėkui. Use the testing console to run diagnostics and complete the procedure. Labat. Aha. Čia kaip ta bomba išminuot. Jo galva linksi, nice. Pam, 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 pam. Ok, reikia su kompu damušt. Freddy is all patched up and ready for the big show. Na va. You may now exit the protective cylinder. Labai gerai, dabar man reikia prie kompo. Finish upgrade. There's so much tech stuff in here. Is there anything I can use to stop the other bots? Bright lights in the eyes cause us to briefly malfunction. I suppose a phaser blaster or a phaz cam could work. Where do I get one? Well, you can win a phaser blaster in phaser blast. Phaz cams are often confiscated in Montegolf, but you will need a party pass to open one of those attractions. Chica normally gives them out for birthdays. Check her green room in Rockstar Row. You may find one there. Use the service elevators at the back of the room. They go up to Rockstar Row. It looks like they are all out of order except for Roxy's. Okay, Freddy, tu čia labai daug užduočių davai. Ar galiu aš? Opa! Labai gerai. Labai saugu, labai smagu. Jau senai buvo tavo pilve. Einam su Fredžiu, jaučiamės gerai. Nereikiam tų dovanų. Freddy, check out these pictures. Chica has some sort of special voice box. What? Roxy has new eyes. And Monty was given better claws. We have to get these. We can upgrade you. Gregory, those parts belong to my friends. I would never do anything to hurt them. What are you? What? All they've done all night is try to hurt me. They get what they deserve. There must be a good explanation. They are not capable of hurting a guest. None of us are. It would go against our programming. Tai nesuprantu, Freddy, kodėl jį tokie blogi tada. Žiūrėk, Freddy, aš eisisaugau, gerai, pabūk čia, tu creepy draugėlį mano. Ir mes good to go, ir čia viskur, visur viskas atsidaro. Lauk, Freddy, o tai kur mums reikia eit? Tai gal mes einam su Fredžio elevatorium? Nežinau, ar mums čia reikia eit, bet pabandom. Kaip jis greitai iškrauna, what the fuck, Freddy, kodėl taip greitai iškrauni? Va, liftas, neveikia. Okay, tai gal pabandom naudoti kitą elevatorių. Low power, tik Freddy ką tik pasikrovė, what the fuck, tai daug mes čia su tavim pasivaikščiojom. O tai galiu aš tave pakraut? Va, čia station yra, davai, pasikrauk. Puiku. Gerai, bet tai Freddy žiauri greitai skrauna, what the fuck. Tai naudojam, ką žinau, kad ir čikos. Einam splaukit, einam į šitą žalias. Opa, aš norėčiau, kad tu niekada neišskrautai. Tu žiauri creepy, vėl ta muzikėlė. Freddy, aš galiu puikiai tave dėlius apikta. Okay, kur mes čia atsiradom, čia kažkokia creepy vieta. What the fuck is going on? Baik, prašau. Davai tu pasikrauk, Freddy, pirmą. Kas buvo? Ačiū, Roxy. Roxy, ne loseriai. Davai, jeigu tu būni mano draugelė, tai tu būsi maladies. Who's there? Freddy, get out
Kodėl? Gerai, aš išeinu. Okei, okay, supyko Roksai, kad Fredis atėjo pas ją į kambarį. Aš matau ten dovanėlę. Aš norėčiau pabandyti ją paimti. Neverk, Roksai, viskas bus gerai. Jėga, gavau marškinėlius. Žiūrėk, aš jaučiu, kad vis tiek mes turim eiti su Fredžiu, ne? Pabandom, nu, pažiūrėsim, kas čia bus. Žiūrėkit, nepyksta, nu. What the fuck? Okay, nebūsim draugais. Mum reikia pašyka. Čia yra Roksi, čia yra krokodilas, va ten bus šyka. Pradėsiu įsikraus, blemba, negerai. O tai kai man, what the fuck, aš negaliu eit. Low power, o ne. Aš bent eisiu iki pasikrovimo. Oh shit, va dabar tai negerai. Freddy, kodėl tu nieko nesakai tyli? Oi, bus negerai, bus negerai. Va, jinai, prie pat. Čia Fredis stovi, kraučio, tipo, nemato. Aš vis tik galiu lipti į Fredį, ne manęs nematysi, ne? Aš žiūrėkit, dar veikia, Fredis dar vaikšto. Kodėl Fredis mūsų valgi? Tipo, jeigu jisai išsikrauna, tai jisai mums kenkia? Fredi, aš biškį tavęs nesuprantu. Į kažkokį žalią į čikos kambarį. Ką tai reiškia po perkūnais? Va, ten daiktas, kurio mums reikia. O tai kaip čia papulti yra ventas? Žodžiu, jaučiu tie ventai. Daugiau nematau kokios kitos galimybės. Bandysiu išėti per šitas duris gal? Žodžiu, nemanau, kad mums ten reikia eiti. Tai, tipo, net jeigu viduj būna jis užpuola. Karačia, aš nežinau, mums nereikia tų Fredžio velniopį. Gerai, Fredi, žiūrėk, mes tavim būsim labai trumpai, nes tu biškai pavojingas daiktas. Gal mes galim įeiti į Fredžio kambarį? Bet čia Vanessa. Blemba, logiška, iš tikrųjų, jeigu Vanessa čia saugo, Vanessa, mums čia reikia eiti. Tai kur jinai nueina, o mes pavonam į Fredžio kambarį. Realiai, jis turėtų galėti įsmukti savo kambarį, ne? Tai aš maniau, čia mes galim užmest kraut. Nežinau, Fredi, tu nekalbi ir man kandi. Gal tiesiog pabūk tu čia? Klokit, o mes čia buvę kažkada? Manai, gal mes čia pro ventus pagalėsim patekti pas čiką. Šituose ventuose mes buvom pradžioj žaidimo. Aš tikiuosi, čia nebus tavo oro. Užsičiaup, Vanessa. Šiaip aš nežinau, kuris čia kambarys. Tai yra Wolf. Ne čia. Mums reikia į čikos kambarį. O ne, čia tikrai bus tas voras. Aš jau bėgu. Okei, okay. Voro nebuvo. Čia gal tie ventiliatoriai. Tokį garsą daro. O ne. Eina savo, negerai. Negerai. Ir nežinau, kur eit. Aš čia blogai nuėjau, jaučiu. Baigėsi bėgimas. O čia mums reikia. Prašau. Nekenčiu to voro. Gerai, mes čia turim bike package'ą. O tai ką dabar? Ai, va čia gal bus. Va. Well done. Ir viskas, well done. O ne, man šitą pasą reikia duot botui, what the fuck? Recharge station. You should be able to see their locations on the map. What? Tai va čia, už manęs, prie pat. O blemba, aš to minulio kaip nenoriu. Va čia recharge'as, ne? Čia šiaip žaibukas. Ai, man pas Fredį reikia, tiesiog jaučiu. O ne? O va. Ne, prašau. Ir vėl šitas nesąmonį. Aš ten nematau nieko čia. Čia Fredis. Jo, čia Fredis. Fredi, gelbėk. Okei, pilna baterija. Mėnuliukas mums nieko nepadarys, right? Gregory, that party pass is very special. It will let you into Phaserblast or Montikov. However, it can only be used once. Great. How do I use it? Just give it to a party bot. They usually stay in front of the attractions collecting party passes. If you have one, it will let you in. I have marked both locations on your map. Gerai, aš gal išsisaugau visų pirma. Sako, pažymėjau ant žemėlapio, bet nieko tu nepažymėjai pradžiau. Kiek žinau, šio žaidimas turi daug visokių skirtingų žaidimo pabaigų. Tai gali būti tai, kad kur mes pasirinksim panaudot tą Battle Pass auksinį, lems mūsų žaidimo pabaigą, aš nežinau. Bet Fredis sakė, kad pažymėjo, jis nieko nepažymėjo, melagis. Okei, okay, žodžiu, aš pasiėmiau Fredį, galbūt mums jo reikia kažkur, kad patektume, nes aš jau visur prabėgioju ir nelabai suprantu, kur mums eiti. Fredį, maldauju, parodyk mums kelią. Laukit, čia aš nebuvau dar. O mes čia apskritai buvę šitoje vietoje, what the fuck? Gal čia reikia eiti? Okei, laba diena. Ne, mes čia nebuvę. Jaučiu, čia reikia eiti. Ai, žiūrėkit, čia kita vieta, kur jie koncertuoja. Lemba, čia tu įsikraus, Fredis bus negerai. Kur yra atrakcionai? Phaserblast. Laukit, mums tokia misija yra, ar ne? Jo, Phaserblast, okei. Okay. Viskas, Fredi, tu išsikrauni, aš tavęs bijau. Nu, čia mūsų keliai išsiskiria, draugėlį. Viso gero. Okei, Phaserblast, laba diena. O, va, robotukas, tu iš manęs turėtų paimti bilietą, kiek suprantu, ne? Oho, smaginys, ne? Išnaudoju savo pesą. Tikiuosi, čia viską gerai padariau. Ir dabar liftas mus kažkur veš, kur mes čia patenkam. Pasikrauno žibintuvėlį, bet jeigu mums duoda pasikraut žibintuvėlį, vadinasi, čia nieko gero nebus. Nu. Okei. Okay. Labą dieną, kas čia? Ar tai jeigu laivas? It must be the new phaser blast recruiting from the looks of you. The orange slash blue team hasn't got a chance.
Soon you will be fighting for your lives on a hostile alien planet. But first, what? I am here to tell you how to play Phaser Blast. Nu gerai. There are two rules you must follow at all times. Mm-hmm. Rule number one. No running. No climbing. No jumping. No hitting, kicking, pushing, shoving. No shooting fast blasters. Sakyčiau, daug taisyklių. Neįdomu, aš einu tiesiog. Aš manau, kad čia reikia jo išklausyti, bet jis toliau burba. You need to grab the helmet and fast blaster. Va, blasterio mums reikia. Ok, zap bots in the ice. Pažaisim CS aš tam žaidime, ok. Tai man reikia iššaudyti botus, ane? Kur man čia eit? Čia? You are on the orange team, soldier. Report to the orange hallway. O tai gal mes su šitų ginklų paskui galėsim šaudyti ir ten visokias Vanesas. Nu gal Vanesas ne, bet monstras tipo. Ok, ką čia daryti? Aiva, mygtukas. Kas čia vyksta? Aiva. Ouo. Mirk. Nice shot, dėkui. Bet man šūvai baigsis. Kai man šūvus pasikrau čia tipo? Čika čia yra, what the fuck? Aš žiūrėkite, ir šitas pasikrauna. Ok, labirintas. What? Ai, žiūrėkite, čiką sušaudžiau. Ai, aš ją tik biškį papšaudau. E, nusiramink. Man baigsis tuoj šopinėjai. O tai kur man reikia eit? What the fuck, prie ko čia ta čika? Aš čia atėjau pasišaudyti, pasilinksmint. Kodėl tu mane gaudai? Knopki. Tu užsičiaup. Defend? Ką defend? Aš nesuprantu. Šitą vietą defendint? Laikas baigėsi. Oh shit. Jo, aš jau čia turiu saugot. Bet man šopinėjai baigėsi. Kaip man užsitaisyt? Kaip aš turėčiau užsitaisyt? Apa, okei. Okay. Next one. Žinai, kas būtų gerai pasikrauti guną. Ai, tai tris reikia tas arenas užimant. O jo, pasikrovė gunas. Puiku. Čika. Ok, pabūk ten. Kur ta čika fucking? Gerai, pabūk čika. Pabūk. Mums reikia rasti kitą tą station, tą mygtuką. O va, čia gal. Dink iš jo. Ok, su gunu visai saugiai jaučiuosi iš tiesų. Čia tikrai turėtų būti kažkokia. Va. Bet vėl čika ateina. Ok. Šitaip tipo. Aš gačiu, kaip čika vaikšto. Labai nenoriu, kad ten ateitų. Jesus Christ, nebeturiu šovinių. Čia nebus gerai. Ką daryt? Ką daryt, jeigu neturiu šovinių? Man gyvybių nėra. O, užsikrovė. Nu va. Okei, tai jisai pats atsikrano po kažkiek laiko. Dabar tai mums reikia rasti trečią tą dalyką. Kuris yra kur? Gal ten kažkur, nes ten robotukas tovi mačiau. Ai, čia čika, ne robotukas. Pabūk, rami. Kodėl čika visur? O ne, ne ateina. Čika, pabūk. Pabūk. Va, radau. Neturi šovinių, blemba kaip negerai. Nepataikyk. Hek, tai robotukai glišikai šūdai. O ne, pataikyk. O ne. What? Playing, Space Cadet, please head to the exits. To play again, hit the reset button in the entry airlock room. And don't forget to buy some Phaser Fizz on the way out. O kodėl čia tamsu? Palaukit, what? Tai aš nepralaimėjau, aš maniau čia būtina laimėti. Ir kur mes čia ateinam? Į kosmosą. Ai, jaučiu reikės laimėti, jaučiu reikės per naują. Žodžiu, gal šiam kartu užteks šakyti. Pabaigsim kitam epizode. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštum įvertinti šito video. Pačekinam mano Facebooką, TikToką, Instagramą ir kas da. Iki greito.